Tai sveiki, bičiuliai, tik va, su bratkiu lėkiam, galvojau nuveš mane į skrydį, nes šiandien turėjau skristi lėktuvu, kadangi dabar šią visą savaitę iki pat gruodžio su okupavęs labas paskyrą Instagrame, takeovers liaudiškai tariant, ir buvo tokia kaip ir idėja šiandien skristi virš Kauno su kukurūzniku, paskraidyt, pafilmuot. Jiems turinio padaryti Instagramui, bet kaip nekeista, už lango vėl cepelinukas skraido, orai ne kažką. Ir susiskambinom vėl su Darius Rigirėno administracija, sako, nu, neišeis, sako, ar bandom tada šeštadienį derinti. Nu, sako, bandom. Tai va, gausi nenuskridimas šiandien. Skridom į oro uostą, ne oro uostą, į oro dromą, bet nedaskridom. Na, reikia pažiūrėti ir iš kitos perspektyvos, nėra tai blogai. Bent truputį šmutkį apsipirkom. Tai mes turim tris iš viso puslapės, tai aš... Nu va, biškį pakliūsit į vlogą, viskas tvarkoj. Tai va, čia mes buvo dar viena diskusija su jaunimu, su daugiausiai su vaikais per Zoom programėlę. Apie 130 mokinių atrodo stebėjo, nu bet fainai. Labai fainai, kai neturi galimybės tiesiog gyvai nuvažiuoti. Dabar pamėgojau, dabar varom pasportuoti tai, ką treneris davė, kokių pratimų. Jo, nes mačiau, buvo treniruotis, daug kas rašė, tik čia man viskas gerai, čia nieko nereik daryti. Ne, žinokit, reikia. Vienas iš pratimų yra klubo laikyti aukštai. Alkūnė, taip, ir su kita ranka siekti toli. Po 12. Ir abiem rankom, nes mano petys, tiksliau, žinais, priekį nedelta kažkaip trigirina ir, nu, bando visai išvengti krūvio. Ir tik tais kažkaip jai duodu krūvį. Žodžiu, gaunasi disproporcija. Vis nėra gerai, kas galiausiai vis tiek čia pas mane, nu, yra reikalų. Reik aplyginti. Svarbu, kad būtų keliai prieglausti. Tu buvo iškeltas. Čia pirmasis pratimas. O su kita ranka vis tengia siekti. Jaučiasi. Kitas pratimėlis labai panašus, tiesiog ne taip. O ranka taip. Taip pusiau atsiguli. Ir kelias taip priglūdęs. Prie žemės. Tai būtų priglūdę. Ir turi net kelti jų. Ir su kita ranka siekti. Bliamba jaučiasi, kairys petys. Turiu siekti kameros. Na, šito pratimo jūs jau matėt, bet daug kas bijojo, mačiau, kad dėl rankinos, kad man nešaut atgal, tai per vamzdį perkišiu. Taip pat kiti klausė, kokios storumo guma, tai nežinau, jėmėjau tą, man atrodo, vidutinio. 0,05 mm. O kita suguma liepia daryti, nu irgi matėt, tuos mostus. Čia irgi pečia labai gerai, galiniai deltai ypač, tokį šveitimą. Bet taip gerai jaučiasi. Jauti, kad būtent
tobo reikia pečiukui, kad atsigautų. Na ir paskutinis pratimas, kurį man liepė daryti, tai su hanteliuku. Čia radau 7 kilų, turiu 2, bet man reik su vienu išlaikyti, kad stuburas būtų prigludęs prie žemės ir tiesiog atgal leisti. 12 pakartojimų. Presas įtemptas, tada geriausiai prisiglaudžia nugarą. Tai va, tokie pratimukai man kol kas 2 savaitės. Po 2 savaičių vėl apsilankysiu pas kineziterapeutą. Pasižiūrės, kaip bendra situacija ir turbūt tada jau sudėlios pratimus, kuriuos galėsiu atlikti sporto salėj. Ir tada bandysim derinti sporto salėj. Jeigu išsilaikys ta pati situacija, kokia dabar yra, kad vienas treneris, vienas klientas, tai turėčiau su treneriuku susiderinti. Nes dabar noriu pilnai susifokusuoti laikyseną. Ta masė, tai čia užsiaugint bet kada gali. Bet laikyseną, tai būtų labai gerai susitvarkyti iki kitos kelionės. Arba bent jau apsitvarkyti. Nes kai kelionė prasideda, ta vėl prasideda įsikalinėjimas iš kūno. Ir nu, tu neturi nei laiko, nei kažkokio didelio noro dirbties sportu, kai keliauji. Ir taip, kas antrą dieną. Sakė, kas antrą dieną geriau, nes dabar dar kūnas, čia viskas yra apmirę, ypač galinės deltos, tai geriau kas antrą dieną tą krūvį duoti, neuždeginti, ramiai po truputį įsivažiuoti kūnui, kad paskui jau sporto salė galėčiau, bum, duoti stipriau. Šiaip ko pasilvau, tai kokią boksų kriaušę, bam, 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 serijų pavaryti. Vakaras atėjo, programavimas prasidėjo. Vėl užsuko Renaldas. Ai. Tai žodžiu, braižomės per Revitą lubas mano. Tiksliau, aš braižau. Dabar dėliojomės, kaip čia nais viskas įsimėtis. Plokštės, radome plokštės 2,5 metrai, ant 1,50 m. Ir dabar pagrindinė dilema tai yra dviratuko išdėstymas, nes pradžioje galvojame jį to taip suprofiliuoti, taip įmontuoti į lubas kažkaip, bet paskui galvojam, lemačkai čia biškį komplikuota, tai gal tiesiog tą dviratį perkabint ir bandyti, kadangi bus lubas pakryti apie 6 cm žemiau. Ir plokštės medinės bus baltos spalvos jau radom. Tai tiesiog kalti 2 laikiklius, kurie prie pat prisikabintų prie vairo viršaus. Ir būtų tokia apkaba ir vairas nesisukiotų. Būtų tiesiai, o kita apkaba, kitas kabliukas būtų nu, tiesiog sėdynė užkabintų kažkaip. Tai iš dalies dviratis būtų aukščiau negu dabar yra ir šitą sieną atlaisvintų, nes čionais paskui kiti dalykai kabinsis. Tai žinoma, čionais kas truputį užsidengia ne žemėlapį, nes žemėlapį nusikabins ir šaudysis ant lubų, bet biškiai diplomai užsidengia. Ir dar galvojam, komponuojam kaukolės vietą. Tai galvojam va šitaip. Kažkur tokia idėja. Kaukolės šonus apsukti virvę ir prikabinsim taip kampu, tai jinai nenuslys ir bus ant virvių pakabinta, mačiau ten kitur interjeruose tai padaryta, bet reikia, kad kaukolės labai neužstotų dviratis. Tai pirmą turbūt kabinsim dviratį ir tada spręsim kaukolės vietą. O paskui ant lubo tai eis visi šitie mano kelioniai žemėlapiai. Tai prasme, eis tiek, kiek jų tilps. Bet planas sudėlioti kuo
kuo daugiau tų žemėlapių. Tai matysim, reikia iš dalies išsiskleisti žemėlapius, sumatuoti visus centimetrais, matmenis gauti ir tada tiesiog kvadratais dėliotis ant lubų. Bus aišku tuomet. Čia projektas vadinsis kaip sutalpini gyvenimą į 10 kvadratinių metrų. Trūksta vietos. Kas pas tavi yra gerai, kad bus medis, ne gipsas. Tai kadangi patys profiliosime, žinosime, kas kokio atstumą žingsnis. Visada, žinai, bus galima prasigręžti su savo rapjukliu, žinai, išpjauti, jau kažkokį laikiklį norėsi papanėti. Ne, su gipsu sudėtingiau. Su gipsu sudėtingiau, su medžiu tu turėsi visada tą galimybę. Jo. Nu ir kad būtų smagiau, man tai dar reikia magnetinės lentos. Tai galvojimas tau gal kokia 60 ant 90, kad man tilptų. Čia nais toksai kvadratas. Dabar jau pasidėliojau per Revitą savo šitą maketą. Tai aš jį apversiu aukštyn kojom ir priglausiu prie šitos pusės. Ir žodžiu, tada čia nais įklijuosiu senelio žemėlapį iš Skandinavų. Ir dar reikia sutalpinti tą lentą. Senelio žemėlapis grubiai vienas segmentas toksai, antras nelabai tilps. Nu čia galvos skausmas, palaik lentas pasižiūrėt. Jau trečia ryto, tada dar gitara. Gitara gali būti, kad kažkur kabinsis vietoj tų žemėlapių. Jei turit minčių, parašykite. Ir gal tavo maketą, kuris šviečia gražiai, jį gal patraukti ir vietoj jo kabint kaukolę toksai gautųsi virš durų. Tai čia tokie pamąstymai. Bet trečią ryto mąstyti jau yra gan sudėtinga, tai lėkiu miegoti, išlydžiu šaiką ir rytoj pasimatysim. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad prenumeruojat. Peace.